Vėl tas skausmas. Niekas nepadeda. Bet aš nesustosiu. Kiek žmonių gali pasakyti, kad jie jaučiasi nenugalimi? Aš pasikeičiau. Aš buvau laimingas Lietuvoj su savo šeima. Mes buvom tokie laimingi, tokie normalūs. Bet jis jos nužudė. Man buvo tik 18. Ir pažiūrėk į mane dabar. Ble, 5 metus aš jau ieškojau. Ir dabar aš esu labai arti. Jis mane visur vedžiojo. Dabar mes Anglijoje. Čia jis gyvena. Čia aš jį surasiu. Hello, this is John Doe. I'm one of your customers. Yes, John, it's an old friend of yours. A couple of weeks ago, and I'm not very happy with it. As soon as possible, really. I could just explain it to you when I meet. Tuesday is fine, yeah. Okay. 7 o'clock? Yeah, it's fine. See you on Tuesday. John Doe? What? Are you John Doe? What the fuck is wrong with me? Get the fuck out of here. Get the fuck out of here.